Tai nu, aš 5 minučių jau buvau prie durų. Aš tau užsidarius, laivų virtuvė ir neįsileido manęs. Ką reiktų matyti? Fotografuojas. Nu, are you on the movie now? O dabar movies mes jau. Ką? Movies tau movies. Movies? Movies mes jau. Mickey Mouse. Sakė, nu movies. Gavau aš, o langas išdaužė, va tokį langą, kaip pas tave durysio stovė. Namuose. Nu, alytų čia. Aš jam pamačiau jo veidą. Nu, į langą, kaip davė su kulokų išdaužė. O gavau tai aš. Ai, tu matai. Va, kokia raukšlėta kakta, tu žmonės nes. Dvi raukšlės, reiškia, ir vienas du lėliukus. Pėdas? A, o, pėdė. Spogų yra dar reikia įspausti. Ką, ar yra? Ha? Pas mane buvo labai daug spogų, dabar žiūriu jau, va. Nu, va, vaikiučiai. Dabar valgykit. Pas mane tai yra žabiai skrandžio uždegimas. Tai už tai, kas man tik buvo pas daktarą.